Sveiki, šiandien 537 diena, aptarsim 536 ir kartu 537 dieną. Kas įvyko? Svarbiausi įvykiai. Tai piratavimas, paimtas į nelaisvę bataliono vadas, tiksliau, ukrainiečiai paėmė bataliono vadą į nelaisvę, auga įtampa ties Kupiansko limano linija, ten tikrai stipriai auga linija, bei šiokie tokie prasiveržimai pietuose. Apie tai toliau mes pakalbėsime. Taip pat norėčiau padėkoti visiems prenumeratoriams, kurie prenumeruoja kanalą, kurie spaudžia like, tai yra geras video. Taip pat, kurie prisideda prie Contribee, labai dėkingas, tai parodo, kad mano darbas neveltui yra daromas. Viskas, o naujieji, kurie žiūrit kanalą, prašom prisijungti. Pradėsim nuo Baltarusijos. Baltarusijoje siena rami, nuo Baltarusijos iki, tiksliau, nuo Lenkijos iki Černigovos ryties tenai ramu, nesiformuoja jokie daliniai, kurie ruoštųsi pulti Ukrainą. Bet kaip žinom, gilumoje veikia Wagner grupuotė, jinai ten ruošia, kaip paaiškina, Lukašenkos dalinius, tai yra pasieniečius, bet pasirodė, kad jau yra nesutarimai dėl finansavimo. Finansavimas, kas turi finansuoti, ar Putinas, ar Lukašenka? Putinas, kaip ir suprantama, liktai atsisakė finansuoti šitą projektą, o Lukašenka nenori mokėti iš savo pinigų. Tai dalis jau Wagnerių paliko Ukrainą, iš tą Baltarusiją. Išvyko apie 150 karių, 5 autobusais, jeigu aš neklystu, 5 ar 3, dabar reiktų pasižiūrėti patikslinti, išvyko iš būtent Baltarusijos į Rusiją. Aišku, čia gal vėl grįš atgal į liniją, sunku pasakyti, nes daug pasvarstymų galima daryti, nes ties Kupiansko dabar tikrai labai stipriai rusai įstrigę ir net Z komanda nieko nedaro, išskyrus kas apkasus. Tai vat gali būt, kad vėl bus pritraukta Wagnerio grupuotė vykdyti užduotis Ukrainą. Pažiūrėsim, kuo tai visą pasibaigs. Aišku, automatiškai įtampa nuo sienos NATO, išorinės sienos, sakim, Lietuvos sienos, Lenkijos bus nuimta įtampa. Tikėkime. Taip, toliau. Černigovo Sumų Chersonos ryties pasienio zonos ar apšaudomos artilerija, minosvaidžiais, ten ukrainiečiai sako kontrbaterinė ugnimi. Kaip sakyti, galima, viskas ten stabiliai. Toliau mes grįžtame prie žemėlapio, kai tik vat pasileidžia žemėlapį. Taip, mes turime ką? Turime Kupianską, Kupiansko limano liniją. Čia yra aktualiausia, turbūt šiandienai karščiausias taškas. Tai vat, dedam taškus. Kupianskas limanas, sakykime, vat, šita linija yra pati karščiausia. Tai yra 100 km, į kurią sukoncentruota apie 120 tūkstančių karių su 1000 tankų, 700 artilerijos pabūklų, 4000 šarvuotų kovos mašinų bei 300 raketinių zenitinių kompleksų. Tai įsivaizduokim, kokį kiekį sutelkė kariuomenės į šitą pusę. Aišku, tai yra du turbūt svarbiausiai karščiausi taškai. Tai pirmas taškas yra būtent Kupianskas kryptis, vat, sakyčiau, va šita linija. Čia yra apie 20 km linija. Šiai dienai čia yra sutelktos pagrindinės pajėgos, kad padaryti prasilaužimą Kupiansko kryptimi, tai yra išeiti ant kelio Svatovas Kupianskas per Sinkivką. Sinkivkoje tikrai didelį įtampą, ten pagal pirminius duomenis toj kryptyje rašistai bandė daryti prasiveržimą, buvo sunaikinta 16 tankų, tai yra tikrai daug. Ką aš galiu pasakyti, įrodo, kad puolė bataliono lygmens dalinys, nes 16 tankų tai yra kuopa remia būtent motorizuotų pėstininkų batalioną. Kol kas prasiveržimo nebuvo, bet realiai čia yra situacija tokia, kad bandoma prasilaužti. Kadangi piečiau, sakykime, Sinkivkos, eina kelias. Kelias kaip tik eina į Petropavlivką, į šitą pusę, ir išsimuša į būtent Kupiansko Svatovo kelią.
jį užblokavo šitoje vietoje, būtent pietinė grupuotė ukrainiečių, sakykime, link Svatovo būtų atkirsta nuo gero logistinio kelio. Tai reiškia, stoja logistika, gynybai darosi problemos. Tai šitoje vietoje rusų būtent tikslas yra išeiti atkirsti į šitą kelią ir išeiti ant Kupensko. Taip pat kiltų problemų šiek tiek šiauriau, būtent šitoj vietoj, sakyčiau, vat iki Oskylo upės gynėjo. Vat tai va. Šito kvadrato gynėjams, kadangi lygiai taip pat suprastėtų aprūpinimas, nes per viršų iš dvaryčinos aprūpinti šitą grupuotę būtų labai sudėtinga. Tai jinai būtų priversta trauktis. Arba gintis žiedinė gynyboje, čia jau tikrai viskas priklausyti nuo ukrainiečių talento, sugebėjimų, kaip sugebės valdyti artileriją. Kai matom, pietuose puikiai mažas dalinys gali valdyti artileriją ir niekas jų nebando net išstumti, nesiseka tiksliau juos išstumti iš užimų pozicijų. Tai turiu omeny Antonovkos tilto plasdarmą, turiu tą patį Kazaskį lagerį plasdarmą, kur buvo nedidelį daliniai ir laikėsi puikiai, juos rėmė artilerija. Tai čia irgi galima šitą dalyką sužaist, bet viskas priklauso nuo ukrainiečių. Aišku, čia nėra Haimersų, nes Haimersai visi yra pietuose ir Bachmuto kryptyje. Šitoje kryptyje dirba tik artilerija, tai 155 kalibras mūsų NATO standarto arba rusiški 152 ir 120 mm minosvaidžiai. Tokia va situacija. Toliau situacija, kaip ir neveltui paminėjau Masiutivką. Masiutivkoj rašistai taip pat bandė daryti prasiveržimą link Oskylo upės. Yra pranešimų, kad jie kirto upę, bet grįžo atgal, neužėmė plasdarmo. Čia kol kas yra tokios tik prielaidos, yra sunku pasakyti, kaip ten reali situacija, bet būtent tikslas yra kirsti upę ir išeiti vėlgi ant Masiutivką, oi, ne Masiutivką, ant kelio į Kupianską iš Dvaryčinos ir taip vėlgi atkirsti aprūpinimą esančių dalinių šiaurėje. Ta jie daro. Bet čia, sakau, rašistams bus labai sunku, nes yra upės keturios, viena iš jų Oskyl, paskui stambi upė Sieverskai Danesk, kuri bus sudėtinga rusams kirsti. Tai gamtinės sąlygos savo daro, plus pusę metų ruošiasi gynybai. Čia ukrainiečiai tikrai ir minų laukus įrengė, suplanavę visą gynybą, už tai, sakėm, rusams nelabai sekasi čia judėti priekį. Tas 500 metrų ar kilometras, nu kad ir 5 kilometrus jie įsipriekė, tai šiai dienai taktinės situacijos nekeičia visame fronto veiksmė, sakykime, vaizde. Toliau mes turim būtent Novoselovskoje gyvenvietę. Tai čia buvo jau rašistų prasiveržimas ir prasiveržta buvo apie 500 metrų į priekį, tai būtent šitoj gyvenvietėje. Jie prasiveržė 500 metrų į priekį, šiaip užėmė plasdarmą, jį laiko, pažiūrėsim, kiek ilgai sieksit laikyti, ar eis toliau judėti. Nu, matysim, nes jiems reikia čia išeiti į priekį. Sakyčiau, jeigu čia neklystų, yra upė, bent jau iki upės jiems reikia išeiti. Ir tokiu būdu bandyti išeidinėti atkirzinėti linkelio. Žiūrėsim, kur jie toliau judės, kaip judės, bet šiam momentu jie tik tai pajudėjo apie 500 metrų į priekį. Tai kol kas didelio proveržio nėra su tokiais pajėgumais, kokius turi. Aišku, pagrindiniai pajėgumai, kaip ir sakiau, mesti būtent viršui Kupianskas ir apačioj Bilohorovka. Čianai rašistai daro didelį įtampą, būtent Bilohorovkoje. Tuoj pasakysiu, kodėl. Tai yra, va čia mes turime pramoninę zoną. Čia yra kreidos karjeras. Ir jie rado, sakym, sukoncentravo pajėgumus per čia veržtis link Bilohorovkos. Ir taip išstumti ukrainiečius ir daugiau mažiau išlyginti va šitą norimą liniją. Kodėl? Todėl, kad Bilohorovka yra tokioje situacijoje, kad vienintelis kelias, kuris į Bilohorovką eina, tai eina per Grigorivką, Serebrenka ir toliau eina link Siversko, nu ir čia paskui toliau eina visur. Tai va, įsivaizduokim, kad šitas kelias yra
labai apšaudomas. Ta prasme, kontroliuoja jį rašistai iš trijų pusių ugnimi ir į Bilohirovką yra sunku papulti. Todėl sudaro problemas automatiškai ir gynėjams gintis dėl trūkumo šaudmenų, amunicijos ir taip toliau ginti būtent šitas pozicijas. Pažiūrėsim, gal atlaikys, o gal teks atsitraukti iki Grigorivkos ir čia užimti naujas pozicijas. Žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Šitas pusė gina trys skirtingi daliniai, vienetai, tai yra desanto daliniai, toliau Nacgvardija bei motorizuoti šauliai. Tai čia yra tikrai pakankamas pajėgos, plus papildomai pritraukta artilerija. Tai jeigu čia išsilaikys, manau, kad rašistus čia bus šitoje linijoje, sakykime taip, jeigu linija nelūš, tai bus turbūt paskutinis Gerasimo puolimo plano pasispardymas, arba kaip kitaip sakant, nes toliau visur kitur ukrainiečiai dominuoja ir laiko būtent iniciatyvą. Aišku, rašistams pulti yra sudėtinga šiam momentui, kaip ukrainiečiai bent jau žvalgybą deklaruoja iš surinktų duomenų, daro apie 10 tūkstančių šūvių per parą iš artilerijos. Tai reiškia, jie negali dirbti kaip kontrbaterinė priemonė, jie dirba daugiau palaikymui pėstininkų, o ukrainiečiai šiuo metu dominuoja ir sugeba dirbti kaip kontrbaterinė priemonė, taip ir palaikyti pėstininkų puolimo ir gynybinės operacijas. Kadangi už artilerijos stovi rakiniai zeniniai daliniai, kurie vykdo kontrarbaterinės priemonės. Jeigu pietuose, tai dažniausiai atlieka haimersai. Kai matom rezultatą sunaikintos artilerijos, jau beveik trečias mėnuo tikrai yra didelis. 30 vienetų vidutiniškai, sakyčiau, galbūt krito iki 25 vienetų per parą. Tai yra tikrai žvėriški kiekiai sunaikintos artilerijos vienetų. Tai tokia situacija būtent šitoj vietoj. Toliau judam link, čia buvo permesta netgi pastiprimas ne iš operatyvinio rezervo, iš naujai paruoštų dalinių, o būtent tie, kurie juda Bachmuto kryptimi, iš jų buvo permesta dalis čianai įtampai, tiksliau, situacijai stabilizuoti. Tai dėl to, sakyčiau, dabar ties Bachmutu, jeigu žiūrėsim Bachmutą, situacija yra susidariusi tokia, kad ten yra operatyvinė taktinė pauzė, sakyčiau, arba operatyvinė pauzė. Daliniai sustoja savo pozicijose, kai mato žemėlapyje. Be pakeitimų, realiai rašistai bando išlaikyti Kliščievką. Čia jiems sunkiai sekasi, Kliščievkoj kažkurias pozicijas, jeigu neklystų, ukrainiečiai atmušinėjo ir ten perėmė T-90 tanką, dar ten kažkokių priemonių, rašistai nesaugo nieko visiškai. Jeigu yra, mato, kad negali išlaikyti, jie traukiasi. Tai va šitoje vietoje, sakykime, dabar vyksta pas rašistus dalinių atitraukimas rotacija. Tiksliau, rotacija vyksta, pergrupimas ir organizacija bei aprūpinimas. Tai jie kol kas jokių operacijų puolimo tikrai nevykdo. Pas ukrainiečius dalis dalinių buvo permesta į šiaurę apsaugoti Kupensko limano liniją. Tai čia irgi vyksta šiokia tokia reorganizacija, planų perdarimas, logistika, apsirūpinimas materialiniam priemonėm, kurios buvo išnaudotos ir ruošimasi tolimesniam veiksmų planui. Greičiausiai turėtų vėl pereiti į puolimą arba būti gynyboje ir iš gynybos pereiti į kontrpuolimą. Čia viskas priklausys nuo rašistų pozicijos, ką jie toliau darys. Jeigu mes kalbam toliau Avdijivką ir Marinką, tai ten situacija, sakyčiau taip, yra stabili. Ukrainiečiai yra geroj gynybiniai pozicijoje, tai yra Avdijivka, kaip matot žemėlapyje, čia yra Marinka. Ir situacija yra be pakeitimo, nes gynybinės pozicijos įrengtos nuo 14 metų ir ten jie puikiai viską išmano, viską žino, viskas paruošta gynybai, todėl rašistams nėra labai lengva judėti ten į priekį, nors jie tikrai norėtų išstumti ukrainiečius iš šitų pozicijų ir taip bent jau pravesti informacinį karą laimėti bent jau trumpuoju periodu, kad jie atkovoja kažką svarbaus. Toliau mes turime Vugledarą. Vugledaros krypti dabar vyksta realiai žvalgyba mūšių. Dažniausiai Mikilskos kryptyje jiems tą iškišulį reikia nori, nenori nukirsti ir praforsuoti upelį, šitą kanalą. Kašlagą, kaip sakoma, upelį. Ir toliau judėti link Vugledaro. Nes jeigu jie čia
išsilygina, jie tolimesnė jų kryptis yra Volodymyrovka, kur bandys kirsti, išskaldyti, sakim, perkirsti pirmąją gynybinę liniją, būtent rašistų. Kirtų šitą liniją, atsidaro kelias tiesiai į Volnovachą. O jau kai Volnovachą paims, reiškia, iš ten toliau keliai atsidaro visur kitur. Tai, sakykime, tai yra tokia būtent šitos krypties polimo kryptis. Artimiausių periodų, kuris tikrai nusimato. Toliau, mes turim Staro Majorską ir Uražainąją. Čia, vat, kaip ir minėjau, ukrainiečiai pasiekė pergalę. Į Uražainąją paliko būtent rašistų daliniai. Netgi video visi matėt per visas... Per visus žinių kanalus parodė, kaip atsitraukiančius rašistus apšaudė kasetiniais šaudmenimis. Jie buvo apšaudyti va šitoje vietoje. Aišku, pirmiausiai judesys pirmas yra dabar ukrainiečių judėti nuo Uražainės kairiuoju, sakyčiau, upės krantu, link Zavitnoje Bažanyje ir išeiti Staromlinivka. Į Čenai išeit, tai būtų šios dienos pagrindinė užduotis. Bet kad tai įvykdyti, jiems yra šiek tiek sudėtinga dėl jų esamos situacijos. Pirmas dalykas, jie juda žemuma. Aukštumos yra labai gera aukštuma Kremenčyk, Staromlinivka randasi aukštumoj, bei Priutnėje, tai va šitas iškišulys, kurį jie turi būtinai nukirsti. Kol jo nenukirs, bus labai sudėtinga judėti, nes kadangi iš aukštumų labai lengva koordinuoti ugnį, tas, kas juda žemumoje, puikiai suprantam. Iš aukštai stebėti, kas juda žemai, yra žymiai lengviau negu iš apačios matyti viršų. Tai viena iš užduočių yra Novodonieckos grupuotėje, išeiti ant Kremenčyk, bei plėst plasdarmą link Kremenčyko iš šitos pusės. Tokiu būdu įstumti Kremenčyką ir automatiškai lygiaverčiai judėti link Staromlinivka. Bei pirminė, sakyčiau, šios dienos užduotis yra atkirsti va šitą iškišulę. Tai reiškia, jeigu jie išeina į Staromlinivką, jie kerta pirmąją dabartinę gynybos liniją. Vat jinai yra taip išdėliota, kai jie kerta, automatiškai sidaro jau antroji linija, kuri turėtų būti lengviau pasiekima, nes šiai dienai iš čia vyksta aprūpinimas pirmos linijos. Tiek gyvajėga, tiek technika, tiek parama ugnimi. Tai sakykime, jeigu žiūrint atstumas, nuo Staromlinivkos šiai dienai yra iki pirmos linijos, imkim taip, tiesiuoju, 6 kilometrai. Tai įsivaizduokit, kad jeigu dabar vat, ukrainiečiai sako labai lietai juda, tai aš netgi pabandysiu prieštarauti savo žodžiams, taip, aš sakau, jie juda lietai, bet įvertinant situaciją, kas vyko Chersone, nes tikrai Chersono operacijoje ten dalyvavo draugų batalionai, du, viena brigada ir du batalionai, tai teko labai artimai bendrauti apie situaciją, praktiškai kiekvieną dieną gaudom raportus, tokius papranešimus, kaip kas atrodo, situacija fronte, tai, sakyčiau, labai panašiai viskas atrodo. Ten būdavo išeina, gauna malkų, atsitraukia ir vėl planuoja kitą dieną užduoti, kaip vykdyti prasilaužimą. Tai būtent Snihirovkos kryptimi. Tai šiam momentu lygiai tas pats vyksta Staromlinivkos ir Orlinskės kryptimi. Jeigu čianai ukrainiečiai pralaužia, toliau atsidaro vartai į užnugarį, kurių greituoju būdu gali judėti į priekį, tai yra pešta judėti link Takmako, jeigu neklystu, arba tiksliau link Berdiansko. Nu, čia link Berdiansko yra žymiai toliau atstumas, apie 100 su virš kilometrų, artimesnis kryptis turbūt 80 kilometrai, 85 kilometrai yra iki Mariupolio. Jeigu jie šitą kryptį pasijungs, tai čia bus didelis šokas, nes vat, žiūrėkit, kas gaunas, labai gražus trikampis. Matot, keliai geri. Bet Volnovacha Mariupolis yra įrengtos rašistos ir gynės pozicijos, kur bus stabdoma. Plius Mariupolį dislokuota armijos grupė, kuri yra kaip rezervas ir greičiausiai dėsis su šitoj linijoje, jeigu ukrainiečiai pralauž gynybą. Žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, bet būtų logiškiausia, nes eiti iki Berdiansko yra virš 100 km, reiškia dar papildomai 20, beig 30 km. Tai yra daugoka. 300 km papildomų yra daug, tai sakyčiau, jeigu čia išeisi šitą liniją, tai automatiškai frontas bus perskirtas į dvi dalis, tai yra pietinis frontas ir šiaurinis, plus užsidaro, jeigu dar
Krymo pusiasalis, matom, kas vyksta. Rašistai tampa atkirsti nuo aprūpinimo. Ir šita grupuotė turbūt būtų viena didžiausių, papuolus į apsupimą po antro pasaulinio karo. Tai vat, čia yra mano pamąstymas. Aišku, toliau yra kita kryptis Orechovo. Čia irgi vyksta intensyvus mūšiai, kurie turi išeiti ant Takmako. Kaip matot, Orechovo kryptis, Takmakas, Takmakas čia. Rabotinė čia. Turim šią 21 km. Šiai dienai jau artilerija siekia. Reiškia, jau čia vyksta žvalgyba ir ukrainiečiai siekia šitą gynybinės linijas. Reiškia, jos jau yra apšaudomos. Tai vat, kas vyksta ties Rabotinu? Iš tikro, čia vyksta labai intensyvus mūšiai. Ir jie yra tokie, kad jie vyksta praktiškai. Pirmas dalykas, skaldo jau pirmą liniją valosi, kaip matot. Toliau valo Kopanį kryptimį šitą liniją. Tai jeigu mes žiūrėtume, kokiamis kryptimis vyksta mūšiai, tai šiai dienai vyksta taip. Kopanį, paskui tarpė tarp Kopanį ir Novopakrovkos. Yra informacija, kad čia taip pat vyksta jau mūšiai prie Pakrovkos. Prokopivkos, atsiprašau, Pakrovko, Pakrovko, labai panašus pavadinimai, jų yra daug ir dėl to maišausi. Toliau vyksta jau tarpė va šitam kažkur, tai tarp Novopakrivkos ir Verbovoje, bei jau siekia Verbovoje. Tai vat skaldo pirmą liniją, žvalgosi antrą liniją, kaip matote, jau antrą liniją irgi po biškį yra žvalgomasi. Tai vat šitoj vietoj stovi prie Novopakrovkos Nacgvardija, kurios užduotis yra išeiti į Novofedirovką turėtų būti ir tokiu būdu išplėsti ukrainiečiai turėtų placdarmą. Placdarmas tai būtų, sakyčiau, įsivaizduokit, kad situacija būtų labai įdomi. Vat jeigu mes turim Kopanį, galbūt Verbovę. Tai va taip, turėtų atkovoti apie 120 kvadratinių kilometrų, tai va toks vaizdas būtų labai idealus paruoštam placdarmui. Ir iš čia jau, kaip matom, atsidarytų kelias idealus, saugus judėti Tokmako bei Melitopolio kryptimi arba Berdiansko kryptimi. Kelias yra geras, yra tušė, jau kaip matot, Melitopolis yra šiek tiek apsaugotas. O visa kita yra tušė. Tai šitoj vietoj situacija dėstosi sklandžiai, lietai, bet, kaip sakau, gražiai. Vėlgi, sakau, vertinkim tą situaciją, kad Hersono operacija truko 5 mėnesius, dabar yra tik 2,5, kai vykdoma kontrpuolimas. Nenuvertikim ukrainiečių. Džiaukimės, kad yra tiek pasiekta, jie pajudės. Čia yra maratonas, reikia susitelkti maratoninį bėgimą, o ne aš norėčiau sprinto, visi norėtume sprinto, gražių rezultatų, bet taip nėra. Toliau, vėlgi, labai įdomi situacija dėstosi Hersono kryptyje. Ypač Kazachskio lagerį. Čia ukrainiečiai užėmė plasdarmą pagal Bild pranešimą. Ukrainiečiai užėmė apie 30 kvadratinių kilometrų plasdarmą. Ir jį laiko. Aišku, tiksliai geografinių duomenų neduoda kurioje vietoje, bet aš taip plius minus pabandyčiau nupiešti. O čia kažkur tai gautosi, kad šitoj vietoj laiko visą plasdarmą. Tai reiškia, pirmas dalykas laikomas plasdarmas, tai yra viena iš vietų, per kurį galima vykdyti kontrpuolimą į gilumą. Aišku, čia rašistai jau įmetė savo pajėgumus, 18 armija iš centrinės dalies. Ir jinai atsistojo būtent jos pirmieji pulkai, užėmė gynybą, būtent, dar neužėmė, jie įsirenginė gynybą, tai būtent šitoje linijoje Kosto Grizovė, Radensk ir Nova Majačka. Tai va šitoje vietoje greituoju būdu bando įrengti gynybines pozicijas, jeigu ukrainiečiai padarys puolimą Armensko kryptimi, nes iš čia labai puikus kelias yra į Armenską, 85 km grubiai tariant, ir
atskiria automatiškai šitą grupiruotę. Tai šitie reikalingi tam, kad jeigu čia prasirauš, kad galėtų atitraukti savo kairį flangą, sakykime, nes sulaikyti ilgam nesulaikys, tai yra laiko klausimas, kada teks atitraukinėti. Bet čia yra tik tai pasvarstymai, nes šitoje kryptyje yra turbūt 4 mažiausiai plasdarmai. Tai vienas plasdarmas yra Gola Pristan, vienas plasdarmas yra Čenai, toliau būtent Antonovkos tiltas, bei klausimas yra kaip Novokachovka. Čia irgi yra apšaudimai savų teritorijų, tai gali būt, kad jau yra įrengtas kažkoks mažas plasdarmėlis, kurį laiko ukrainiečiai, bet apie jį nieko nekalba. Taip pat vyksta žvalgyba būtent aukštupino Novokachovkos link Zaporižės elektrinės, stebima upė, svagasia nusekusi ir ieškoma, kur galima padaryti naują praėjimą. Tai vat čianai kol kas situacija tokia, kad rašys tai meta savo strateginį rezervą, tai yra iš gilumos, taip pat 18 armija ir 70 armijos vieną tankų pulką metą, 70 armijos pulkas randasi būtent Kryme. Kai matot, iš čia ruošiamas permetimui iš tą pusę. Reiškia, jau, sakykime, strateginiai rezervai. Tai ką reiškia? Reiškia tai, kad neturi parengtų rezervų, kurie galėtų padėti esamiems daliniams. Ukrainiečiai kol kas įmetė pagal visą informaciją apie 4-5, maksimum 6 brigadas iš naujai paruoštų 17 brigadų. Tai reiškia, jie kaip rezervą operatyvinių turi dar 10 brigadų, kurias gali panaudoti puikiai vienoje minimum, tiksliau, vienoje pagrindinėje kryptyje ir vienoje sarginėje puolimo kryptyje. Todėl rašistai dabar bando visur blokuoti, kur įmanoma, spėt, kad ten bus puolimas. Tai va dabar jie šitą kryptį ir eskaluoja kaip pagrindinė puolimo kryptį, kurią išnaudos būtent ukrainiečiai. Bet čia nesu garantuotas, kad tikrai ukrainiečiai šitoje vietoje darys puolimą, bet sakau, čia yra daug pasvarstymų, daug pamąstymų, o kaip iš tikro bus, reiškia, reikia palaukti dar kokie geri 2,5 mėnesio. Kodėl sakau 2,5 mėnesio, tai yra iki spalio. Spalį keičiasi orai ir puolimai nori, nenori bus sustoję iki žiemos operacijos, tai žiemą žemės gruntas įšala, kada galima judėti. Bet vėlgi priklauso nuo orų situacijos, kokia bus meteorologinė situacija, nieks nežino. Tai realiai, sakyčiau, jeigu ką dabar padarys, sekantis didysis puolimas galimas jau, sakyčiau, pavasarį. Tai, ką ir buvom kalbėję, kad pavasario operacija bus greičiausiai taip ir padaryta. Tai šitoj vietoj, būtent Chersono kryptyje taip pat buvo pagautas majoras, žvalgybos majoras, kaip suprantu, išėjo su grupė, 16 žmonių vadovavo, įsivaizduokit, bataliono vadas vadovavo 16 žmonių dviem skyriams. Kokio lygio seržantyje, jeigu bataliono vadas privalo eiti į žvalgybą. Bet kol kas rašistai savo gyvosios jėgos negailint, bei galite tiesą pasižiūrėti video. Strėčia. Glas. Da. Kapio. Jūra, visi maliu, tik maksimalno korektno. Tak, kapio, nu. Plėnai kombat, jo mojo. Davai, davai, ničiū. Matot, kaip puikiai kalba majoras. Viskas sako, kaip yra. Tai yra normalu, jisai tvarkingai, su juo mandagiai kalbama ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, šitas majoras atsirado dėl jo rašysti Telegram kanalose, kelia didelį vajų, kur dingo majoras šitas. Jis atsirado, tik taip pas ukrainiečius. Ir dabar pasaka arba rodo ten, kur yra jų daliniai, ką jisai žino. Tai kol kas situacija, sakyčiau, yra teigiama, ukrainiečių naudai bendroje situacijoje vertinčiau, nes, kai matom, sandėliai pleška, tiltas, būtent Kerčės lygiai taip pat apšaudomas, bandoma jį sunaikinti. Viena tai rodo, kad ukrainiečiai ruošiasi stambiai operacijai prieš pasikeičiant meteorologiniam sąlygom. Jeigu jie greitoje būdu praforsuos, kažkur tai užims pozicijas, jos ir liks iki pavasario. Tai va čia yra pagrindinis tikslas, nes taip pat ir rašistai tom sąlygom, o tom oro sąlygom negalės nieko daryti. Čia vat, pagrindas ir yra dėl to. Viskas. Dėkui jums uždėmesi, skirtą man, tai yra mano video. Taip pat dėkui, kurie vėl prisijungėt peržiūrėjo video prie mano kanalo, kurie paspaudėt like. Visuomet kviečiu įvertinti mano darbą prisidedant prie Contribee platformos.
ir iki sekančios apžvalgos.